Žiūrėk, baigėsi mūsų horoskopų segmentas. Taip. Einam reaktinti mano frecus. Beveik, bet nei tavo. Trumpas. Nei mano. Čia bus trumpas epizodas, man atrodo. Aš noriu pareaktinti į... kaip, Kristina, pasakytum, ar aš gražus vyras esu? Kaip tu? Taip, aš manau visai patrauklus vyras. Gerai, iš naujo. Kristina, kaip manai, ar aš esu patrauklus vyras? Taip, aš manau, tu esi visai gerai, protingas. Gerai, tu duodi blogą atsakymą, blėt, negadink video. Gerai, turėjai sakyti, nu, stiprus penketas, gerai. Tarp. Nu, davai, iš naujo. Kornelija, kaip galvoji, ar aš esu patrauklus vyras? Nu, man visai patinka tavo balsas. Gerai. Jeigu nori iš tikro pamatyti tikrą vyrą, giga čiada, mega vyrą, neik toliau, nes mes turim Rasimantą Klydžią. O dieve, žinau, kas jis. Taip, aš įsiku, let's go. Dabar mes norėsim jo threadsus šiek tiek. Ir čia jisai 23 metų gruodį pirmą įrašė threadsą. Ir aš jungsiu tada, kad žiūrovai matytų. Štai. Pirmas jo threadsas. Kantrybė kažkada trūksta. Kaip galvoji, apie ką jis kalbėjo čia? Apie būrėją Liudmilą? Ne, jis kalbėjo apie tas kekšės moteris, kur tiesiog kantrybė kažkada baigės. Ir jam baigės kantrybė. Todėl jis susikūrė threadsus, kad ateitų ir papasakotų teisybę apie visas tas moteris. Va. Okay. Pala, reikės palaikinti. Taip, pala, tu čia daug dar ko išmoksi. Aš jau noriu ne ironiškai pasižiūrėti, man nemeta jo postų. Ar jis mane užblokavęs? Rasimantas, tu gali pažiūrėti. Et Rasimantas, kaip ta pana, kur mane užblokavęs, kur nežinau, kas jis tokia. Tai gerai, tada jis jo rašė tokius vat postus kaip... Man neišmeta. Tai taip užblokavus tada, nu. Eiks, nu, ką aš padariau? Gimėjai moterim. Tiesiog viskas. Ir Rasimantas tokių, kaip tu žinok, netoleruoja moterų, ta prasme. Vieni supranta, kiti nesupranta. Jeigu pats supranti ir gaudaisi, reiškia, kiti yra žemesnių galimybių. Užjausk juos, neskirk jiem dėmesio ir išnaudok juos. Jų nuomonė ir žodžiai tau turi būti nulis. Tam reikės kantrybės, bet todėl kantriausi ir yra viršuje. Ateitis atrodo šviesi. 3 laikai. Generated by ChatGPT. Tada buvo tokių išminčių frezuose, kaip neskaičiuok pinigų ir jų bus. Ką vėdėsi, tas bėga. Ateitis atrodo šviesi vėl. Du laikai. Būrėjai. Tuose būrėjai. Nu, aš žinau, laikų pamažėjo, tai yra tokia jau šviesi ateitis šito influencerio wannabe. Tada, kai grįžimo paskambink, bet čia, okay, rinkimai. Pasinėra labai daug fredzų. Merginos, ačiū, prasėdo, okay. Mažai kas supras, bet mažai kas ir gaudas. Va, tu peršokai. Merginos, neimkite patarimų iš vienišų draugų, kaip elgtis santykiuose su vyru. Jos yra vienišos ir nori, kad jūs tokios būtumėte. Kančia visada norės kompanijos. 31 laikas. 31 laikas, taip, nes prisimink. Pažiūrėk, kad palaikymą. Reikia pažiūrėti. Ar tau nerodys? O... Jo, mute paspausk. You activity turbūt? Likes. Čia galima... Rimkenzo! Okay. Remis retro. Rasimantas pats palaikino. Pats savo postą palaikino Rasimantas. Karalius Rasimantas. True. Daugiau nėra liktais... Vasaros gatvė 5. Rimutė visokie tokie, jo žodžiu. Okay. Grįžtam prie... Dabar. Ką tu čia, blėt? Teisingai. 15 eurų už kilogramą. O kaip šiaip pritari, kad merginoms nereiktų imti pasimatymų patarimų deitimo? Jo, nereikia imti. What the fuck, kam tau imti pasimatymą draugę, kuri neturi biršą? True.
Nu, ne. Šiaip, ar pritariu postui? Nu, iš dalies gal ir pritariu. Ta prasme, klausytis patarimų iš žmogaus, kuris nėra santykiuose, jo, kainučiu. Jo, ypač moterų, kurios nėra santykiuose, jo. Nes visos moterios nes... yra gyvatės ir jas nori tavo bičio. Jo, jo, nes jeigu vyras, pavyzdžiui, jeigu yra Simantas nėra santykiuose, tai tam yra labai geras nu. priežastis. Jis dirba taip, daug, nes visos moterios laiko, žinai. Bet jeigu at, moteris ir, ir tada jisai, net nebūdamas santykiuose, gali patarimus dalinti. Nes tiesiog yra geros priežastis. Bet jeigu moteris dalina patarimus ir nėra santykiuose, nu tai čia jau debilė, what the fuck. Nu, daunio, what the fuck, moteris šiais laikais nėra santykiuose, kas tu, ubagi? Nu, mažai kas supras, bet mažai kas ir gaudosi, sautrų. Nu, visiškai, čia. Šitą tai palaikinsiu. 15 eurų už kilogramą, gerai. Duokit numerį. Duokit numerį. Dabar mes klausiu prieinam, draugas. Prie perliukų jau prieinam. Aipsi savo šimtas. Mano, mano postas buvo surinkęs 534, tai Rasimantai, Bernelį pasisteng. Pasisteng ir tau pavyks. Ateitis yra šviesi. Bet paskaitom vis dėlto, kokia yra svajonių moteris Rasimanto. Tai labantis merginoms, kurios nekaltos, sutarė su tėvais, skaito knygas arba studijuoja mediciną. Ai, eik tu, aš jaučiu dėl šito ir gavau bloką. Jisai buvo numetęs postą po šitą va. Ha. Aš perskaičiau, man kažkaip nekilo į galvą pasiskaityti, kas jį parašė. Ir aš parašiau postą atitikmenį, ai, bet labiau pasityčiau. Mhm. Tai man atrodo, aš dėl to ir gavau bloką. Nu, tiesiog už teisybę gavai bloką. Tai nu, toliau. Aš teisybę gavau. Nėra buvusios naktinėme klube, eina miegoti iki 11, sveikai maitinasi ir mėgsta gaminti, neturi vyriškos lyties draugų, kabutėse, nerodo apnuogintos odos socialiniuose tinkluose, daug nesidažo ir neturi kito kūno modifikacijų, myli šunis labiau nei kates. Tiesiog neturi kūno. Myli šunis labiau svarbu, nei kates. Myli šunis labiau nei kates. Supranta, kad feminizmas yra blogis, užsiema jogą arba yra lankščios, daug šypsosi, nėra vyresnės nei 2-3, tai tu jau praktiškai viskas nebetinki, disqualified. Aš jau viskas, aš jau sedmergiu. Expired. Yra kūrybingos, moka taupyti pinigus. Nu kaip? Man, kad postas krinč jo, man didesnis klausimas 137 laikai. Kaip? Aš pritariu viskam. Jeigu nori pana, tai tik pagal šitus kriterijus ieškai. Tai tavo pana iškritus. Ką čia susiradai tavo? Gal tylėti kaip... dabar. Gerai. Tada... Kiek kitas postas? Labas rytas, merginas. Nežinai, kai labanakt pasakai nekaltai, tai ryte jau atsikels kalta tada, žinai, jeigu staminame gold, bet anyway, nežinau. Tai labas rytas merginoms, kurios prabudusios iškart neima telefono, myli vaikus ir nori šeimos, vertina rūpestingumą ir nuoširdumą, yra moteriškos bei švelnios, nebijo rodyti emocijų, renkasi meilę, o ne pinigus, linki kitiems gero ir padeda tiems, kas bėdoje, myli tai, ką daro gyvenime, mėgsta pirmadienį, nežiūri televizorius, užsiema meditaciją, mėgstamiausias gėrimas, vanduo, puoselėja tradicinės vertybės, moka iš savęs pasijokti bei supranta humorą, dievina gamtą ir viskas, kas natūralu. Gerai, koks yra šansas, kad jis atitinka bent du punktus, bet kokius, kur moteris parašytų apie vyrus? Jisai tiesiog aprašė savo mamą. Man atrodo, jis kaip tik savo mamos neprašė, nes jeigu mama turėtų tokį... Jis neturi būtų, mamos. Jis būtų žauginus akšlį normalų vyrą, nes čia tai, ką žauginus... Nerimtai, aš gerai, jos mamą čia neprie ko greičiausiai. Kiek jisai atitinka savo šitos pasisakymus? Jis neturi atitikti, nes jis vyras. Vyram yra kiti standartai. Na, ja, ja. Vyrų... Aš kur tu žinai, gal jis kažkada buvo moteris, todėl jis dabar tai prašo. Jeigu tu turi tokį beefą su moterim, aš ištraukiau kortas, tu buvai moteris. Aš ištraukiau kortas prieš video ir žinau, kad jis nebuvo moteris. Jis yra moteris. What is a woman? Matei? Aš mačiau. Jo, aš ir mačiau.
Su moters diena, visas moteriškas moteris, kurių didžiausia svajonė būti mama, kurios nori mylėti bei rūpintis, kurios šį vakarą ramiai praleis namie, kuriams nereikia išorinio užtarimo iš kitų, kurios pačios žino, jog yra nuostabios bei gražios. Išlikite tokios, kokios esate pasaulius reikia. Nu. Aš pritarsiu prie šito posto, jeigu prie žodžio mylėti pridėsime raidę S. Gerai. Based. Gerai, dar porą liko ir tada mes žiūrėsim jau video su juom. Vyras turi... Blama, bet čia žinok, toks žiaurus apšilimas, aš net prakaituoju. Dabar aš net prakaituot pradėjau. Visos moteris, žinok, drėkstaras į mano kompaniją vienai pradėjai. Dabar su kiekvienu perskaitytų postų, man... Kažkaip šitam būti karšta darosi. Nes vis labiau, vis greičiau ir greičiau bėgi nuo jo, žinai, tai pradė prakaituoti. Vyras turi mylėti moterį, o moteris gerbti vyrą. Jeigu moteris nori jaustis mylima, vyras turi jaustis gerbiamas. Kitaip jis neišreikš meilės. Vyras negerbintis savęs negali mylėti. Moteris nemylinti savęs negali gerbti. Negerbintis savęs vyras dažosi nagus, Turi ansvario, viešai keikiasi, tyčiojasi iš kitų, lengvai išprovokuojama. Žiūrėk, karaliu, tave apibūdinu, jisai turi bifą su tavim. Aš nesidažau nagų ir neturiu ansvario, seniai. Tu nesidažai nagų ir neturi ansvario, bet visi kiti... Visi kiti tai 100% true. Nemylinti savęs moteris, dabar ar tave pūdinis, nerimauja dėl kitų nuomonės, kelia pusnogio kūno nuotraukas į socialinius tinklus, apkalba kitas moteris, turi daug draugų vyrų, nuperkama. Vis iš 5 atitinka tave. Liudmila. Visi atitinka tiesiog nuostabiai. Žiūrim tada. Na. 5 eurų ir tavo. Jeigu tavo vyras nenori jog, vartotum alkoholį, bendrautum su pasileidus... Čia nebeidom, gerai viskas. Jeigu tavo vyras nenori, kad tu vartotum alkoholį, neturėk vyro. Jūs suprato, žodžiu, pointą, bet dabar mes pažiūrėsim jo actually video keletą. Jis yra lietuviškas OG. Jis yra lietuviškas Andrew Tate wannabe, gerai, tai jo. Nu, bet jisai negali būti Andrew Tate, jisai turi Tai aišku, negali, nes jis, jo. Okay. Tarsi, kai jis įgnusis kus, tada aš galbūt pagalvosiu apie tai, bet dabar ne. Iš tikrųjų, sunku būti tokiu nevykeliu kaip Andrew Tate, tai jo, gerai. Čia įsijungs dabar, jo. O laverukas manęs paklausė, Rasimantai, kaip apibūdinti moterį feministę? Tau padėsiu. Moteris feministė yra tokia moteris, kuri daro minetą savo bosui, bet ne savo vyru. Ir feministė moteris niekada nebus čia, niekada nebus čia. Nes joks aukštos vertės save gerbintis vyras nesiveš moters, kuri jam paršina galvą. Aukštos vertės vyrui reikia moters, kuri daro valgyt ir jį myt. Ir jinai bus čia. Draudžiakime. O laveriu? Gerai. Ką aš šitai pasakysiu? Rasimantai. Aš kreipiuosi į tave, brolyti. Nuo širdžiai, ta prasme, čia dušė iš dušės dabar kalbėsiu. Tavo vardas Rasimantas. Tu siek atsisėsk ir patylėk, ta prasme. Čia ne tau kalbėti apie tokius dalykus. Bet taigi jis aukštos vertės vyras. Kaip tu, bičias, su tokiu vardu, tokiu kontentą kuri? Klausyk, kodėl tu kabinėjas prie aukštos vertės vyro? Skamba kaip feministė. Na, einu, pačilpsiu savo bosui. Nu, greičiausiai tu darai minetą savo bosui, o ne vyrui. Jis buvo teisus. Mano bosas yra moteris. Tai nieko nereiškia. Čia nesvarbi detalė. Ne, bet nu šiaip rimtai, nu ta prasė. Aš negaliu išmokti rimtai lėt, kai jis... Okei, aš suprantu, kad jisai turi kažkokią publiką, kuri žiūri ir pritarė tokiam video. Ir ta publika yra debilai, liurbiai, nežinau, antikristai, whatever. Bet tavo vardas yra Simantas. Čia visiškai, ta prasme, viena tavo vardas paneigė viską, ką tu sakai.
Jek, aš nesutinku su tokia kritika, nes man atrodo, jis nusišneka dėl to, kad, nu, aišku, kaip tu gali sutikti, kai tavo vardas yra Tetervinus? Aišku, tu negali sutikti. Ai. Tu pritarsi Rasimontui. Paik, Kristina, aš pritariu, aš visų pirma, aš pritariu jam, nes faktus sako, gerai, teisybė, jis kovotas už teisybę yra. Aš dėl to pritariu. Bet pala, mes paklausom daugiau, čia žinok, yra perliukų. Aš noriu ten, kur su rožiam. Moteris turi būti gerbiama, turi būti mylima. Taip. Ir užsukti tą meilę atgal bei paklusnumą apdovanota ir įvertinta. O tai kam jis čia dovanojo savo vaikinui? Savo mamai. O ar tu manai, kaip tu savai vertintum, esi paklusni moteris? Kai čia per klausimas? Nu, labai paprastas, ar esi paklusni moteris? O ar tu esi paklusni moteris? Aš nesu moteris. Iš kur tu žinai? Tavo vengimas atsakyti labai išduoda daug, žinok. Tai jeigu būčiau paklusni, aš atsakyčiau šitą klausimą, bet aš prieštaravau. Apsimeti. Žolinė, nuostabiai sutvarkytas ir atnaujintas parkas, matosi, kad valdžioj yra žmonės, kurie sugeba padaryti. Ir aptikau sudaužytą telefoną, pažiūrėti. Kauno Žolinas. Žmogus sudaužė, nevaldė savo pykčio. Jeigu žmogus nevaldo pykčio, jis yra... Jis pats jį sudaužė. Tu užsiemat. Stabiliai pats savo netyčio sudaužė ir tada daro video. Imagine, jeigu rimtai taip eiktų, na. Ble, sudaužiau telefoną. Bet taip ir buvo. Palai, reikia padaryti video. Buvo, nu... Aiks, na, aš negaliu. Uff. Na, gerai, paleisk. Sudaužė video ir tada, ble, aš taip gerai susitvarkiau su tuo ir suvaldžiau su emocijos. Aš tikras vyras esu. Reikia padaryti TikTok apie tai. Kaunas on top. Ir nekompetitingi žmonės. Įsivaizduokite, jeigu tokie žmonės būtų buvę atsakingi už ąžuolyno atnaujinimą. Taip ir žodžio nebūtų. Todėl. Komentaras real smegma. Išmokim valdyti savo pyktį. Medituokim, pakvepuokim, skaitykim knygas. Visi žino posakį, kad kelias vyro širdį yra per skrandį. Bet vien taip vyro neišlaikysi. Tam, kad išlaikytum vyrą, tu turi būti jo taika, turi būti jo ramybė. Niekas nenori moters, kuri inkščia, zyzia ir rėkia. Ir kai bus namuose taika, ramybė, tada visi bus laimingi, tada visi bus produktyvesni. Kito vardas bus taika, tada bus ir ramybė. Gyvensim geriau. Visi žino. Mes Lietuva. Ar ten kažkas krinšotina? Ar čia video dalis? Taip pakeičia video dalis, nu tas transitionas toks. Man reikia daugiau patarimų. Man tai, zin, ką jis įsako, man didesnis klausimas, kodėl tiek daug laikų? Visų pirma, nėra tiek daug laikų, bet aš skaičiu 9%, čia ironiškai žiūri, tipo, jį, bet anyway. Vyrui nerūpi, kiek moteris uždirba ar kokia jos profesija. Vyrui rūpi moters praeitis, jos moteriškumas ir ištikimybė. Mes paprasti. Vyrui nerūpi, kiek moteris... Vynas kaip moteris. Mane demandas užtaigino, bet aš nesuprantu, kas iš manęs nori. Klausi, ar girdėjai? Aš žinau. Girdžiu, seniai girdžiu. Daug rūšių. Oho. Pala, jis sulygino moteris su vynu. Vynas kaip moteris. Jo. Kad žinotum, kuris yra geras, reikia išdegustuoti daug rūšių. Šiaip, jis neatrodo kaip biršas, kuris daug išgertų. Ir moterų degustuotų. Nu. Kiek tu esi moterų degustavus? Dvi. Tu labai greit atsakai šitą klausimą. Taip. Man reikia dar porą labai, labai gerų reikia rasti. Aš matau su Dovilė video. Pajauk man tą, kur Dovilė yra. Ta papinka mergina. Taip. Iš kur tu semies to pasitikėjimo savim? Kaip tu taip tapai tokia pasitikinti savim? Nu, nes aš matau irgi, žinai, matau... Va, atrodo, kad pasitikė savim. Nu, tai jo, vat, iš to, ką matau, kaip tu nepasitikėsi savim, ne? Va, nu, iš kur tu pasitikė savim? O aš savim pasitikėjau iš traumų, patyčių... Kas vyksta su šitą maikę?
Kas vyksta su šitą maikį? Aš nežinau, bet Rasimantas matos, kad debilas yra ir padėjo taurę šotę tiesiog. Kur ta Queen of Cups, kad nusineštų tą savo jobaną cup. Gerai. Juodo, šūdo, kad ir kaip tavras negražiai gal tai paskambėtų, bet žinok, iš tų negatyvių dalykų. Nes supratau, kad vienintelio žmogaus nuomonė, kurio yra svarbi, yra mano pačios. Taip, teisingai. Iš kur tu... Išmintis, tai... Šiaip šita Dovilė, jinai dalyvavo tobulas mečias. Ir vat jeigu Go3 būtų normalus, bakūrai būtų leidę mum pažiūrėtus video. Ajo, mes taip dar ir negavom Go3 atsako. Na. Bet aš manau, mes gausim. Reikia tik... Aš manau, kad mes rėksim ir prisirėksim. Arba gausim pakvietimą į teismą, ar gausim prieigą prie video. Kaip sakant, laižysim ir prilaižysim. Bet... Na, bazaras. Sik. Aš noriu vieną, aš neprisimenu, kuris čia buvo tu... Blemba. Jo, Triggeris podcastas, mes ten tą jau žiūrėjom senai. Jeigu tavo mergina pikta. Ble, nematau. Kur? Į žemyn. Ko bijais? Į dešinę. Va, jeigu mergina pikta, ką tik praleidai. Ai, tu tam nailas skaitai, o ne... Aha. Davai, paklausom. Jeigu tavo mergina pikta, jei reikia vieno iš trijų dalykų. Maisto. Arba atvirutės su atleisk man, arba fribulvyčių, arba tavo magiškos lasdelės, duok jai visus tris ir dar 100 eurų dėl viso pikto. Jeigu tavo mergina... Jo, tiesiog... Palaikim šitą video, šitą tai palaikim. Ne. Šitą pritariu. Bet jau, aš yra labai geras patarimas, jeigu tavo ar žmona, ar mergina, ar ką pikta, nes tu, žinai, užmušiai žmogų, išprievartavai jūsų dukrą. Kodėl iš kartai tokius kraštutinumus? Tai atneš bulvyčių fri ir 100 eurų duok. Ir išpiskai dar. Ir lasdelė ištraukti. Nu. Ir tiesiog viskas atleista. Ir taip sprendi konfliktus santykiuose. Based. Gerai, ar mes dar žiūrėsim jo, nes... Man atrodo, we are done su Rasimu. Vai, paskutinė, kad galutinai susipažinti su kontentu. Kurį nori? Ten, kur kiem vienas laikas. Vai, peržiūros. Vai, 7-4 peržiūros. Vai, tas labai gerai, nes daug žmonių metą. O aš nemačiau. Bet aš nerandu, kur yra 7-4. Dešiniai pusėj paskutinis. Ai, va. Tiekiniai. Jeigu ji tavęs nemasažuoja, tai smegenyse apie kitą zuikį fantazuoja. Jeigu ji... Karoč. Tai, jo, čia buvo Rasimantas. Tikrasis, kaip sakant, kaip parašė komentaras. Real smegma, tai tas tikrasis tiesiog. Jo, iš tikrųjų yra žiūrų, bet man atrodo 9 procentų. Jis yra real G, bet prie G prisideda AI. Jo, bet šiaip, kiek manai procentų žmonių jį rimtai ten žiūri ir galvoja, kad čia, nu, nes aš kaip suprantu, visas jo personažas yra parodė. Nu, jisai pats netikė tom nesąmonėm, ne? Aš noriu tikėti, kad jisai netikė. Aš tikrai noriu tikėti to. Vaidina persona, gauna ten laikų, žinai, nu, bet aš nežinau, kad čia, kad čia yra tikras žmogus. Man asmeniškai būtų žymiai jokingiau, jeigu jisai įsipisinėjo iš visų ir kurio tokio kontentą, negu kad jisai iš tikrųjų mano, kad taip, kai jisai nedaro. Jo, kad tai būtų gerai. Liūdna, kad tai būtų liūdna. Jo, kad taip tikrai liūdna. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Man jazmina, baltoji vaikas.